O 12 val. Lietuvos Respublikos prezidentas Algirdas Brazauskas, šalies premjeras Adolfas Šleževičius, vyriausybės nariai nuvyko į Baltijos laivų statyklą. Joje į vandenį iškilmingai nuleistas naujasis priekybinis motorlaivis Vytautas. Beveik 100 metrų ilgio laivas, pavadintas kunigaikščio Vytauto vardu, galės plukdyti 4000 tonų sausų krovinių. Baltijos laivų statykla, gyvuojanti jau 40 metų, visą laiką statė žvejybos laivus, teigė Baltijos laivų statyklos direktorius Liudas Tulpinas. Šį pirmąjį užsakymą Baltijos laivų statyklai pateikė Lietuvos jūrų laivininkystė. Iškilmėse kalbėjo Lietuvos jūrų laivininkystės prezidentas Antanas Anilionis. Jūsų ekscelencija, gerbiamas premjerė, gerbiami ministrai, gerbiami laivų statytojai, ponios ir ponai, visų pirma, aš turiu jūs visus padėkoti, kad jūs atradot laiko ir atvykote šitą šventę. Aš nenoriu nei pervertinti, nei menkinti šito įvykio. Tas, ką jūs matote šiandieną, yra ne toks jau mažas dalykas, ir ne tik tai vien mūsų dviejų kompanijų reikalas, bet jis turi ir daug didesnį reikšmę. Tai yra pirmas kartas Lietuvos istorijoje, kada Lietuva savo jėgom pastatė pirmą prekybinį laivą. Aš labai norėčiau už tai padėkoti laivo projektuotojam, statytojam, visiems mano laivininkystės darbuotojai, kurie daug triūso įdėjo šitą laivo statybą ir išreikšti viltį, kad to laivo bandymai truks neilgai ir laivas papildys Lietuvos jūrų laivininkystės laivų gretas. Kadangi laivas turi dirbti pinigus, kad vėl būtų investicijos, kad vėl būtų galima užsakyti naujus laivus. Lietuvos Respublikos ministras pirmininkas Adolfas Šleževičius akcentavo, kad Lietuva yra, buvo ir bus jūrų valstybė. O daugiau kaip per metus sumontuotas sausakrūvis priekybinis laivas – tai jau Lietuvos laivų statybos istorijos pradžia. Laivo krikšto motina Lietuvos jūrų laivininkystės finansų direktorė Valentina Stankienė ir kapitonas Pranas Karklius šampano buteliu ilgai bandė laivo atsparumą ir dūžio laukė net 6 kartus. Lygiai tiek laivų, anot premjero, žadama pastatyti Baltijos laivų statykloje. O statytojai tikisi, kad naujas sausakrūvis laivas saugiai ir sėkmingai plaukios pasaulio vandenynuose. Vėliau Respublikos prezidentas, premjeras ir vyriausybės nariai apžiūrėjo Baltijos laivų statyklą, kurios cechuose pradėtas montuoti antras motorlaivis Lietuvos jūrų laivininkystei. Naujo transporto laivo Vytautas bortą. Ceremoniją stebėjo Respublikos prezidentas Algirdas Brazauskas, ministras pirmininkas Adolfas Šleževičius, vyriausybės nariai Uostamiesčio ir jūrų įmonių vadovai. Ministras pirmininkas Adolfas Šleževičius pažymėjo, kad pirmą kartą nepriklausomos Lietuvos istorijoje sukurtas didžiakrūvis prekybos laivas. Ir tai patvirtina, jog Lietuva buvo, yra ir bus jūrų valstybė. Aš noriu palinkėti visiems jūrų